autobus, du mėsainiai su sūriu, taip, taip. Ir dvi kavytės. Taip, prašau, skanaus, gražios ačiū. Dienos ir geros kelionės. Ačiū ir jums taip pat. Gerą kelią. Jums taip pat. Ir vėl tas pats. Man tai ne pirmas kartas jau, žinok, čia. Taip pat netyčia gavos. Tai bet kokiu atveju reikia susipažinti. Labas, mano vardas Antanas. Labas, jei Karolina. Dėl... Tu dirbi McDonald's jau kiek laiko? Jau buvo 5 metai. 5 metai kaip dirbi, taip, ne? Taip. Ką tu būtent dabar darai McDonald's? Iš tiesų, tai šiuo metu užimu restorano vadovės pareigas. Tai yra, esu restorano direktorė, kitai žodžiai tariant. Tai mano tas pagrindinis uždavinys yra rūpintis viso restorano gerovę, tai yra užtikrinti, kad darbuotojų saugumą, mūsų svečių saugumą. Na, apskritai, galima sakyti, kad aš esu tas žmogus, kuris neša visą atsakomybę už visą 70 žmonių kolektyvą. 70 žmonių? Na, truputį daugiau gal. Gerai, o tai labai daug visokiausių, žinai, dalykų tu turi padaryti, ne? Taip, taip. Bet kaip tavo darbo diena atrodo, žinai, tu ateini į darbą ir tu dirbi prie prekystalio, žinai, prie kasos ar užkulsiuose. Kaip visa ta tavo diena atrodo? Iš tikrųjų, tai nu, neturiu tikrai tokių vienodų darbo dienų, bet yra tam tikri dalykai, kuriuos turiu karts nuo karto padaryti periodiškai, tai visokios ataskaitos ir panašiai, bet būna tokių momentų, kai matau, kad daugiau turim klientų, tai tikrai einu padėti komandai, nu, vis tiek mūsų yra tas prioritetas, kad taip. Mes kuo greičiau ir kuo maloniau aptarnautumėm tos žmonės, tai tikrai galima sutikti ir už kasos, ir drive, bet kur iš tikrųjų, kur taip. Reikia. Tai žodžiu, viską gali daryti, taip, ne? Taip, taip. Ir tikriausiai esi išbandžius visas darbo pozicijas, ne? Na taip, iš tikrųjų, pas mus ir pats tas karjeros kilimas yra taip, kad tu pradedi nuo to paties pirmojo laiptelio, taip. Tai ir aš prieš tuos 5 metus, kai įsidarbinau, buvau aptarnaujančio personalo darbuotoja. Ir per tuos 5 metus praėjau keletą laiptelių, nes tu turi pabuvoti visose tose darbo zonose, kad na, tikrai pažintum tą virtuvę, kaip viskas vyksta, nes na, tu turi būti tas žmogus, kuris žino bet kurioje situacijoje, kaip reikia daryti. Tai taip. Tikrai visur išbūlis. Tai vat, žiūrėk, klausimas dar, vat, McDonald's kokias sąlygas siūlo darbuotojams? Nes aš žinau, kad galima dirbti nuo 16 metų. Taip, taip. Taip. Tai jeigu vat 16-metis ateina, nori dirbti, nori užsidirbti, žinai, kokios sąlygos ir po to kokios karjeros galbūt galimybės yra? Tai iš tiesų sąlygas mes sudarom visiems itin palankės, stengiamės maksimaliai padaryti taip, kad žmogus net ir tą pirmąją darbo dieną jaustųsi na, laisvai, nesusikaustęs. Taip. Ką mes turim specialiai apmokytus instruktorius, aš ir pati dažniausiai vedu pačią pirmąją darbo dieną, kai mes tiesiog sėdim, kalbamės, aptariam įvairias taisyklės arba klausimus kažkokius iškilusius. O dabar, vat, pavyzdžiui, tavo darbe, ne, komandoje, darbuotojai visi yra unikalūs, skirtingi, taip. Ane? Tai nesvarbu, koks yra amžius, nesvarbu, kaip apsirengia ar dar kažką, visi yra kaip vienas, teisingai? Taip, tikrai mes neskirstom žmonių, kaip gali pagalvoti, kad ten dėl kažkokios išskirtinės išvaizdos ar dar kažko. Nu, mes tikrai esam atviri visiems, aš ir pati, vat, taip. Visa tatuiruota ir taip, aš mačiau labai gražias. Tai tikrai, ir pati, kai renkuosi darbuotojus, tikrai nežiūriu į darbuotojo išvaizdą, man yra daug svarbiau ir ne tik man, bet ir kompanijai žmogaus tos vidinės vertybės, kokią jisai žinutę su savim neša, tai tas ir žavi, kad mes esam toks vienas bendras katilas skirtingo asmenybių, kuris na, galiausiai duoda tą idealų produktą. Tu pradėjai nuo pačio paprasčiausio pirmojo to darbo, ane? Ir dabar tu esi pasiekus aukščiausią lygį, teisingai? Dar ne aukščiausią. Nu, bet dar dabar esu restorano vadovė. Taip, restorano lygį esu pasiekus restorano. Jau tą aukščiausią kartelę. Taip. Kaip tu tai padarėjai? Ir kaip tau sekėsi tai pasiekti ir ar sunku kilti karjeros laiptais? Tikrai sakyčiau, kad nesunku, nu, jeigu yra žmogus motivuotas, jeigu jis nori kilti ir jeigu jis trokšta žinių. Nes aš visada buvau ištroškusi kažko naujo,
Ir visą laiką sakydavau savo vadovams, kad būsiu įmonėje tol, kol galėsiu išmokti kažką naujo. Taip. Tai tik tai daug darbo, domėjimasis ir nebijojimas galbūt savęs kartais pasiūlyti, nes, na, taip, mes stengiamės pastebėti žmonės ir pati, juk keliu darbuotojus taip. Karjeros laiptais, tai tikrai, jeigu žmogus išreiškia norą, matom, kad jis, na, vertas to, tai pas mus tikrai, nors skaityčiau, kad per 5 metus pakilti iki direktorės pozicijos, nu, čia yra ganėtinai greitai, bent jau man taip atrodo. Tai, tai tikrai visos galimybės yra, jeigu žmogus nori. Jeigu, tarkim, tu dirbi, gyveni Klaipėdoje, ne? Dirbi McDonald'o restorane ir tu sugalvoji išsikraustyti į Kauną arba Vilnių. Kokios yra galimybės su keitimo, miesto keitimu ir restorano keitimu? Ar tai yra įmanoma ir ar neprarasi savo pozicijų? Absoliučiai įmanoma, aš ir pati patyriau tą savo kailių, kai sugalvojau persikraustyti į Vilnių, tiesiog norėjau išbandyti kitą miestą. Taip. Tai tiesiog pasakiau savo vadovui, kad norėčiau, ar būtų įmanoma, tai pasakė, kad be jokių problemų, buvau perkelta į lygiai tas pačias pareigas, sutikau nuostabių žmonių, įgijau dar daugiau geros patirties ir iš tikrųjų tas miesto pakeitimas, aš sakyčiau, kad man ir atnešė dabartinę poziciją. Žinok, skamba kaip, iš tikrųjų skamba atrodo kaip svajonių darbas, tu gali būti, gali suderinti viską, gali studiją suderinti, gali nuo 16 metų dirbti, gali keisti restoranus ir taip toliau, tu dabar man išvardink. Top 3 dalykus apie McDonald's. Oi. Kas tau patinka, va tu dirbi 5 metus, tu tikrai turi žinot. Tai iš tikrųjų ganėtinai nesunkiai galiu pasakyti, tai numeris 1 yra grafikas. Tu gali absoliučiai prisiderinti prie bet kokių savo poreikių. Nori turėti laisvą dieną, pasiėmi laisvą dieną, nori dirbti vakare, dirbi vakare. Nu, čia aš nežinau kitos įmonės, kuri būtų tokia lanksti darbo grafiko atžvilgiu. O, žinoma, antras numeris, tai tikrai yra žmonės, nes tas žmonių požiūris, nu, mes visi tikrai mastom vienodai ir galiausiai tas trečias dalykas, tai tikrai man yra labai svarbu įmonės vertybės ir mūsų įmonė tikrai yra itin skaidri ir mes esam kiekvienas vertinamas ne tik restorano, bet ir visos įmonės mastu, tai iš tikrųjų, vat, tai suteikia tą tokį saugumo jausmą, tai tikrai dirbdama McDonald's aš jaučiuosi saugiai, nes žinau, kad ir kas be nutiktų, aš vis tiek turėsiu darbo vietą. Taip, tai už garantuoja saugumą. Tikrai ane? Taip, tikrai taip. Žiūrėk, dabar aš tau turiu staikmeną, bet man reikia, kad tu pasakytum, kur galėčiau sustoti. Turiu tau staikmeną iš tikrųjų, pati tu man įdavėj, bet aš tave noriu pakviesti paužkandžiauti, nes daug informacijos susakėjai, prašau, čia tau staikmeną čizą, žinok, tau ir paėmiau, aš taip ir kažkaip savo jėmiau, bet galvoju, vdruk kažkam dar prireik, žinai, tai čia bus tau. Nujaučiau, tokią nujautą turėjau. Ir labai noriu padėkoti, kad žiūrėjot. Iš tikrųjų daug informacijos sužinojot apie McDonald's. Visa informacija yra aprašyme apačioj. Galit užeiti, pasižiūrėti ir, kaip ir girdėjot, puikiai galimybė įsidarbinti. Tai labai ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvau aš, Antanas, ir susimatysime kitame video. Iki.